Žiūrėti vieną įspūdingiausių ir vieną didžiausių smegduobių, kuri vadinasi Karvės ola. Sakė, ją galima, dar kuria čia pusė eiti ten matot, Karvės ola ir ją galima atseit net nusileisti, jinai yra sausa ir galima nusileisti ją pačią pasižiūrėti, kaip čia yra. Visur smegduobės. Visur. Visus nusidėjėlius. Pažiūrėkit, visur tokios smegduobės. Iš tikrųjų, čia eini, nežinai, kada įkrisi. O tos smegduobės atsiranda tuo met, kaip po apačia yra vanduo, kuris užplauna ten stalagmitus, man atrodo, sakė. Ir lieka tik tai žemės tas paviršius. Ir kai ten išplauna, pasidaro skylė ir sukrenta tada ta žemė. Tai va, einam pažiūrėti. Bet rimtai čia, žinokit, atrodo kaip kalnai kažkokie. Visur va tokie, tokie įsmigimai. Čia aptverta, gal čia ir yra. Jo, Karvės ola. Va, pažiūrėkit, kokio gylio tas smegduobė yra. Bet čia tipo gali matyti būtent tuos akmenis, kuriuos išplauna ir dėl kurių, nes čia matau, šitos vietose neišploja. Neišploja. Ir reiškia, čia labai gerai matot. Va, kaip matot, išplauna. Ir tada žemės jos lieka ir žemė neturi pagrindo ir nesukrenta. Bet va šitose vietose tiesiog neišplovė. Ir jie yra likę. Nežinau, nelabai nejauku, kai virš pažiūri, kaip... Kas tu šiandien? Kiti tokie įdobiai. Toj kai krisa, ne? Ant galvos medis. Bet čia dar yra ne kažkoks urvas gilindalį lįsti. Čia būna žmonės, kurie iš tikrųjų mėgsta į tokius lįsti. Jo, aš videkų žiūrėdavau. Nu ten jo, kur ir išvažiuoja, jo. Man tai ten baisu žiūrėti tokius. Aš tai žiūrėdavau tos videkus. Man tai... vieną realų žmogų. Tas urvinis, ten kur visiškai žemė, ten 20-30 cm skylė ir spaudžia iš abiejų pusių. Jo, ir jie lenda, jiem kaifas. Jo. Hobis čia jų toksai gyvenimo. Kiek miršta, kiek pastringa. Nežinau, ar ten miršta. Einam gal tenais, dar ten tipo kažkas yra ir mes tokį ratuką padarysim. Kažkur kažkada senai, kad karvė kažkokiai krito ir viskas. Ir pavadino, tai dėl to. Palikusi mėginti mažą vaikelį atėjo pamelžti karvių, bemelždama išgirdo, kad vaikelis verkė. Net laikė motinos širdis, metė melžusi karvę, perbėgo į dvarą. Kai nuraminosi vaikelį sugrįžo, rado žemę įėjančią didžiulę duobę, ant jos krašto kabojo tik grandinė. Bet toks pasakojimas tai toks nenuseklus, kad nesunkiai suprasti siužetą, bet tipo, kažkur kažkas ėjo, kažką darė, rado tik tai grandinę vietoj karvės. Esu pirmą kartą Biržuose. Nežinau net iš tikrųjų, kur vedu, bet vedu vieną gražų dalyką pamatyti. Va ir štai Biržų pasididžiavimas ir grožis. Jeigu atkreiptumėte dėmesį, tai matytumėt, kad šitie fontanai turi ir apšvietimą. Aš truputėlį pritrauksiu, galbūt matysis. O ten ties purkštukais yra apšvietimas. Ir naktį aš įtariu, kad čia visai gražiai atrodo. Bet įsivaizduokit, kaip kvepia gamta. Ežerų, vandeniu, vasara. Labai geras kvapas. Ir čia ta gluona išplatėja ir man atrodo, kad visai nemažas ežerkas gaunasi. Pažiūrėkit. Va čia tai gražu. Vadinu, tas toksai ežero kvapas. Vakaras, saulė leidžiasi ir atrodo net norisi bristi į tą ežerą nusimaudyti. Nors ir 20 šilumos, bet va tas kvapas, grinai vakarinių maudynių kvapas. O Dieve, atrodo taip niurką dėtum va nuo šito lieptelio. Ir įsimaudytum. Dar turi vandens dviračius. Žodžiu, visai fainai, tie fontanai, tas ežeras. Aš taip galvoju, kad galbūt ir maudosi jie vasarą, nors aišku, pliažo kaip po tokio nematau.
Bet gal ir turim, bandau žiūrėti. Nelabai matau. Bet kadangi didelis ežeras, tai aš galvoju, kad ir maudus ir mieste turėti tokį vandens telkinį, kur gali papramogauti, pasivaikščioti ir pasimaudyti, tai yra žiauriai faina. Nu ir einam dar pažiūrėti Biržų pilį. Lipsim tą 100 milijoną laiptelių ir apžiūrėsim pilį. Kažkokia prasme Biržų pilis man primena Užutrakio dvarą. Turi vat kažkokį ten matau parką ir toj pusėje matosi ežeras Plūdurė, grynai šalia pilies. 100 milijonas laiptelių aukštyn žemyn ir prieisim kiemą. Nu, labai atrestauruota, labai atnaujinta, sutvarkyta. Va, žiūrėkit, 2025 šimtmetis yra aviacijos kūrėjų metai. Anbo reiškia, vat Antanas nori būti ore. Va, taip savo lėktuvą pavadino konstruktorius, Lietuvos karo aviacijos vadas Antanas Gustaitis. Ir Biržai irgi su sparnais. 1936 biržiečiai surinko 9000 litų, tais laikais tai buvo žiauriai dideli pinigai, ne? Ir padovanojo šaliai rekordinį sklandytuvą Biržietis. Jis pasiekė net 2 Lietuvos rekordus. Va. Už tai čia tų lėktuviukų pristatyta, prikabinta. Nu ir nebūtų maniškiai, jei radę kokią skylę, į ją nelystų. Kol aš skaičiau, jie dasigavo, einu ir aš. Įlysti į skylę. Priėjau tą skylę, sakė, nieko ten nėra, bet įlysti įdomu. Tamsu, kvepia rūsiu ir va tiesiog. Žiūrėkit, gal kažkokių ženklų matau. Ar sutapimas čia? Čia kažkas parašyta. O čia neparašyta. SAT. Vienu žodžiu. Radom nejaukią vietą. Bet gamta tai fantastiška. Dar jeigu lyja, tai be šansų. Dabar kojos lyja. Visi čia kalba apie tai, kad ta pilis turėjo labai geras gynybinės kalvas, į kurias įlipti yra be šansų, nes labai stačius, ypatingai su šarvais. Sako, įlipti yra pakankamai sunku net be šarvų. Tomas buvo įlipęs ir iš tikrųjų, jeigu ar palyja, ar kas slidu, tai labai neblogai buvo tos kalvos apsisaugoti nuo priešų. Čia žiūrėkit, įėjimo vartai, tiltas. Sakau, pamačiau tą. Kad gerai atrodo. Jam čia caro Rūriko laikų prajuot su arkliu. Kiek skylų prikabinta čia viršūnės. Turbūt tikrosios gynybinės sienos, o čia kažkiek tai restauruojama, atstatoma naujai. Nu, tikrai labai fainai. Čia va jaunųjų pėdsakai palikti, kur jau be jaunųjų. Va ir toks tiltas. Ten ežeras matosi. Čia žiūrėk, toks griovys padarytas, jeigu jis vandens dar pilnas, tai išvis. Ne, nu tai dabar tai Pasikeikit. Žiūrėk, dabar, pavyzdžiui, į stogus. Stogai, nu ta siena apačio kokie 2-3 metrai kažkas tokio tikrai turėjo būti paapačia, kas dabar čia yra iškasta. Gal čia statė taip kaip buvo, ne? Tai buvo tokias stogai iš karto nebuvo, aš galvočiau, čia galbūt. Kažkoks griovys tikrai turėjo būti, bet tos sienos vis tiek ten atkastos yra. Čia tai žinok autentiškai, vis tiek pagal mane daro visą šitą. Kam jie čia daryti? Bet jums neprimena per raudoną spalvą kiniečių vartų? Kiniečius primena, nes raudona. Nes raudona. O čia pakeliamas tiltas, čia ką pakeldavo. Pakeldavo, kad nieks nejo, tas priešas. Bet čia dabar imitacija tik tai, ne, visų to. Tikrai taip, čia tikrai ne kaip buvo seniau. Kalnas,
ten buvo gynybinė siena. O kur čia šitas griovys, va čia buvo tas griovys. Nes tas, va, nieks nedaro. Nu, nežinau, gal aš neišprusęs, bet kiek žinau, tai nieks nedaro, kad kalnas ir po to dar vienas kalnas. O gal dvigubas, žinai? Nu, sakau, gal čia tiesiog mano žinių trūkumas galbūt, nežinau. Bet aš galvočiau, kad po tuo kalnu tenai griuvėsi, kur buvo ta pirminė siena, žinai. Nes tada Fainas miestukas toks gyvas. žiauriai geras, jo. Ačiū Jums už tai, kad žiūrėjot, už tai, kad buvo čia pramoginė kelionė, kuri daugiau ne kiek pažintinė buvo, kiek šventė mums, nes buvo gimtadienio šventimas, saulutę gaudau, gimtadienio šventimas, alaus degustacija, alaus gamybos proceso pamatymas. Ačiū už peržiūrą, labai laukiu laikų, labai laukiu komentarų, jeigu kažkokių pastabų turit, kažko daugiau žinot, negu aš papasakoju. Tai būtinai parašykit, subscribinkit ir sekit mano naujus video, kuris jau bus naujas greitai ir bus iš saulėtos ir gražiosios Maljorkos. Susitiksim sekančiam video Maljorkoje. Iki!